turite laiko, mėgstate Batman arba Superman kažkur iš jų, siūlyčiau tikrai pažiūrėti, visai neblogas filmas. Labas vakaras, dar viena diena ir dar viena tikė. Iš karto einant prie reikalo, už 20 minučių man bus pirmas kolis šią savaitę, medijų gamybos, rašysime scenarių struktūrų ir panašiai, aišku, dar nežinau tiksliai iš ko bus, papasakosiu, kaip pasibaigs kolis, rašysime jį pusvalandį sekę, nelabai ilgas jisai, tas yra gerai. Tai draugai, pradėm savo dieną, būname laimingi, šypsamės daug, išliekam motyvuoti, susikaupę, parašom gerai kolį ir turime gerą dieną. Lengvai pasirašė kolis, kažkaip labai tartina. Aišku, daug mokinausi ir kažkaip tikrai lengva buvo, todėl nežinau, matysime ar išlaikėme ar ne. Pasatą stovė, plytas, išgriovė kažkas. Taip, dar šiandien laukia viena paskaita. Tenai sinchronizavimo mokinsimės, ta prasme, kai tipo įrašai dialogą atskirai, tada sudėti su vaizdo klipu ir sinchronizuoji. Tai aš darau labai dažnai savo epizodą, dėl to, kad būna, kad šneki, bet garsas arba vaizdo medžiaga atsilieka, tai dažniausiai reikia vis tiek karpyti viską, dėlioti, kad normaliai garsas žaistų, todėl patiesių biškį yra. Laikim, ar nieko neveikiu, galvoju, ką čia gamintų vardant epizodą nuveikti, ta prasme, kokią temą čia sukurti ar kažkas tokio ir absoliučiai nieko nesugalvoju. Nesinori kartotis, nesinori daryti tą pačią dalyką tą pačią savaitę ar kalbėti tų pačių dalykų, todėl tiesiog taip mastau, ką čia kalbėtų geresnio padaryti ar kažkas tokio ir jinai gaunasi, kad laikas bėgo, aš nieko nedarau, tai yra blogai. Galvoju, kad galėtų nuvaryti į Vingį pažiūrėti teisingumo lygą filmą, nes šiandien iš ankstinė premjera mačiau yra už 6, todėl visai neblogai. Galėtų tai padaryti šiandien dar, bet nežinau ar verta. Vietą šitas dvi kol kas galvoju, gal reiktų imti. Dar jos bus, bet nuspręsime po paskaitos, nes kadangi su buvusiu klasioku Elgirdu tokiu susitariau. Beveik, Elgi, beveik, dažnai čia kamera. Davai, Elgi, tu gali, Elgi. Tai šitą suje tikriausiai varysime į viskas gerai, po paskaitos pažiūrėsime, jei dar vietų yra. Čia, šausime iš karto į Vingį, pažiūrėsime šį filmą, nes turėtų būti šiaip irgi neblogas, manyčiau. Pasirodo, Algirdas tiesiog negalėjo varyti šiandien, nes jam mirė dėstytas praeitą savaitę. Galvojo, kad dar šią savaitę nebus matematikos paskaitų, todėl galvojo, va, varysim kartu ir šitą filmą ir panašiai. Išeina jisai po paskaitos, taip susitinkam, sako, blem, man paskaita yra, sako, kitas dėstytas atėjo, sako, pas vėl paskaitos, toksai, fa, vienas atvariau, laukiu dabar filmo, liko 10 minučių. Čia kažkoks renginys dar vyksta, kiek matau, skanoramo, koks čia vadinimas. When blood draws, when it gets exciting. Ooh, I bet you feel poetic when you're writing. Yeah. Prove that you're 18 with your license. No, I'm not used to breaking rules. I could like you. Pažiūrėjom filmą. Filmas DC neveltai yra. DC turi savo brožą, DC belę. Kai filmą pakalbėsime šiek tiek vėliau, bet vienas dalykas, kuris yra, tai kad žiūrint filmą labai trumpas atrodo, ta prasme. Taigi viskas susižiūri ir visur, tai pasibaigė filmas, net nustebau, kad taip trumpai viskas buvo. Nors iš tikrųjų filmas truko 1:50, todėl viskas kaip ir normaliai. 3 filmų apžvalgą, praeitą savaitę darėme Marvel apžvalgą, šią savaitę darysime DC apžvalgą. Šios dvi kompanijos yra žiūri skirtingas ir to pačiu panašias, todėl kad vienas turi tokius veikėjus, kitos tokios, bet jie kaip ir labai panašus, to pras Cyborgas, kuris vos ne kaip ir Iron Man tipo, viskas tiek labai susiję ir to pačiu skirtinga, bet visai normaliai, šiaip tikrai manyčiau visai normaliai, taigi. Iš pradžių, siužetas. Siužetas buvo visai neblogas. Galiu nuspėti, kad atsilaiko geriukai laimės. Tai gal biškiukai yra toji blogioji pusė, galėjo padaryti, kad į pirmoji dalyje visi pralašė kažkas tokio, ir tada antroje dalyje, sakykime, jie laimė, bet sužaidė su viena dalimi ir ką žinau. Geriukai laimėjo, tai jau yra įprasta, bet susižiūrėjo visai neblogai. Trūko to pasipriešinimo iš blogiukų, to prasme kažkaip labai lengvai jie viską laimėjo. Atvarė Supermeną, tik bam, bam, bam ir viskas. Tai galbūt biški buvo toksai minusiukas, kad labai lengvai tie herojai laimėjo. Taip kaip iš pradžių, ten jie suspardė, kaip ir laiką būna, bet kažkaip labai staigiai ir viskas. Nežinau, ar tai gerai ar blogai, bet iš mano pusės, kad kažkaip labai keisti, negi turėčiau pasakyti.
Antras dalykas, aktoriai. Aktoriai parinkti neprikaištingi, geri aktoriai. Benas Aflikas, tos mergos vardą pamiršau, šiaip Supermeną vardą irgi dabar pamiršau, nes Ben Afliką labiausiai žinau iš visų ilgą laiką, bet ir jie visi kiti aktoriai yra žiauriai geri. Tai dabar pamiršau, Šiaip klaidų vaidyboje labai nebuvo, veikėjus pristatė labai gražiai. Kažkaip tikrai prisirišai prie tų visų veikėjų normaliai, šiaip aš supranti, bet ten gyvenimo istorija ir panašiai. Tada Superwoman, viskas labai susijęto, dėl siūlyčiau pažiūrėti jos filmą pirmą, prieš žiūrėti Justice League, nes kad suprastumėt kai kurios dalykus. Trečias dalykas. Montažas gražiai žiūrėjosi, viskas normaliai ten karpimo, viskas iš tos pusės gražiai, garsas ir jefigeno, nieks labai iš tos pusės nenuvylė. Efektai, kai kurie buvo tokie biškiuka, pernelyg perspausti, kad bandyti išgauti šokių tobulumą. Ir šiek tiek suklysta, tai apdėta žiauri daug ir tikrai neblogai dirbtos su specialiais efektais ir su stomtom spalvom, bet kažko tai šiek tiek vis tiek trūko, truputėlį kažko tai trūko. Apie blogiuką ten stepi vilkas toks yra, ta prasme, jisai sukurtas vėl ir neblogai, bet tuo pačiu kažko tai pritrūko šiek tiek, bent jo veidį, bent jau toksai, 2017 metai, daugiau galėjo biškį dėti darbo ties to. Nu bet padarė kaip padarė. Režisieriaus, operatoriaus, garso operatorių, visų kitų darbai. Tikrai buvo normaliai įvertinti, scenos buvo gražiai sudėliotas, operatoriaus darbas irgi buvo geras ir žinoma režisierius, kad sukontroliavo visus ir darė taip, kaip reikia padaryti ir manau visai neblogai viską iš galo. Išvada yra tokia. Patinka DC, patik šis filmas, kam patinka Marvel labiau negu DC, rastų minusų kaip ir visą laiką. Šiaip, iš tikrųjų aš esu testų fanas dėl to, kad man patinka Batmanas, Supermanas ir man patinka visi Hulk ir panašiai, todėl viskas yra normaliai, tikrai visai normaliai. Filmas aukšto labai vertinimo, tikrai nemanau, kad Ghost ten, kad IMB buvo žiauriai aukštas, nors gal dabar yra vertinimas, nežinau, bet tikrai nemanau, kad Ghost labai aukšto dėl to, kad tikrai buvo tokių dalykų, kurie nelabai gal tai buvo, bet vienas žmogus, kuris prie manęs sėdėjo, tai beveik visą filmą išsijuokėsi, gal buvo apsriukęs ar kas buvo, nežinau, bet sėdė jinai ir taip žvengė, ta prasme, bet su balsu ir vienintelis šitos salės. Vieta tokia paprasta, tokia tiesiog kad čipsą nusukelinti tą slūštą vėlę, kaip aišku gerai, gal žmogus atsipalaiduoja ir kažkaip taip įdomiai gavosi. Todėl kai kuriems žmonėms gali būti 10 iš 10, kai kuriems biški mažiau. Mano galutinis verdiktas, kai turite laiko, mėgstate Batman arba Supermaną kažkur iš jų, siūlyčiau tikrai pažiūrėti, visai neblogas filmas. Ir šiaip nesitikėkite labai daug, tada patiks. Jei daug tikėsitės iš filmo, tada galite truputėlį nusivilti, todėl siūlyčiau eiti taip. Paprastai filmą neusihypinus labai. Būt daug kam nepatinka tokie review ar kažkas tokio, bet man patinka tokius dalykus daryti. Ta prasme, aš mėgaujuosi filmais, mėgstu ją žiūrėti ir mėgstu apie juos kalbėti šiaip. Jūs turės tikrai, man patinka taip jums visą filmą pristatyti ir tai galbūt yra mūsų kaip ir tema, kad mes pristatome filmą, kalbame apie juos ir panašiai, todėl nežinau, jums patinka, nepatinka, bet šiandien tiek. Rytoj galbūt bus kažkas kitko, bet šiandien jau gavote tik tiek. Aš žiūriu, kad žiūrėjote, sutiksime rytoj. Su kitu epizodu, su kitais nuotykiais, prenumeruokite. Sėkit savo svajonių, niekada nepasiduokite ir tiesiog mokykitės dirbti. Dirbkite ir siekite savo svajonių. Ir žinoma, galvokite tik pozityviai. Gyvenimas yra gražus. Jis tikrai yra toks. Viskas gerai, ne? Kažkurią dieną gal reikės kokį gaming video padaryti, taip tiesiog įvairinti viską ir kurti, ką galime ir kaip mokame, nes siūlote man daug iš visko, bet tiesiog aš negaliu to padaryti dėl to, kad aš nesu kiti. Iki.